Antrojoje dvikovoje Mažeikių VIP susitinka su Vilniaus Turbo Transfers komandomis. Tas 3-2. Smūgis į vartus. Tatarūnas perėmė kamuolį. Jo smūgis į vartus ir įvartis. Štai taip, Lukas Tatarūnas save pristato Turbo Transfers komandos gerbėjams, komandos draugams, treneriams bei vadovams. Šteinas turi daug erdvės prisitaikyti ir čia lygu. 1-1, visų pirma, Rūno Šteino galingas šūvis. Šalkauskas tą smūgį sugebėjo atremti. O vėliau, jau krenta įvartis. Visais futbolininkais be Baranausko dar būdavo ir Gecevičius, o čia VIP peržiūrėsi į priekį. Dar vienas įvartis, Edgaras Stankevičius. Na, viskas atrodo iš šalies paprasta, ar ne? Atiduoti perdavimą, keliauji į laisvą plotą, atsidengi, gauni perdavimą atgal. Garšvinskas, kiek daug erdvės turi Garšvinskas ir lygu. 2-2, štai taip, nedovanotina Mažeikių VIP komandos klaida gynyboje, visiškai pamirštas atrodo buvo šioje atakoje Vaidas Garšvinskas. Smūgis iš toli ir čia štai taip. Mantas Rusys siunčia linkėjimus į kameras. Visiems žiūro stebintiems šią tiesioginę transliaciją. Ir kaip viskas atrodo paprasta, ar ne? Prie kamuolio. Ir ojojoj, kaip viskas paprasta. Tomas Irevičius lygina rungtynių rezultatą sužaidus 3,5 minutės antrajame rungtynių kelinyje. Pakutinovičius, grįžtant prie mano minties, Turbo Transfers tai leistų. Ojojojojoj, Edgaras Stankevičius. Antrasis jo įvartis šiose rungtynėse ir šį kartą koks. Puikus, išvysime dar susitikimus Optibet futsalo lygoje. Čia įvartis ir lygų. 4-4. Aurimas Tamaliūnas pasižymi ir tampa rezultatyviausiu. Šteinas. Jo smūgis. Na, tikrai įvarčių pasipolkė čia. Rūnas Šteinas galingai šauna į vartus. Kamuolys nuo skersinio leidžiasi jau. Oi, kokia klaida gynyboje. Ir čia bus įvartis ar nebus? Yra. Tokios klaidos yra absoliučiai nedovanotinos ir Tadas Markevičius čia mušti įvartį privalėjo. 6-4 priekyje Mažeikių VIP ekipa. Tatarūnas, geras perdavimas čia ir dabar vėl. O čia jau lengvas grobis Edgarui Baranauskui, įvartis krenta ir tiesą sakant, tiesiog tai reikėjo sulaukti, kada taip gali atsitikti. Kučinis. Ir čia pasiunčia kamuolį netyčiom į savuosius vartus Marius Butėnas. 5-7. Dar kiek mažiau nei pusę minutės. Baranauskas vienu lietimu, gražus, Stankevičius ir 8. Įvartis Stankevičiaus hat-trikas. Turbo Transfers futbolininkai dabar jau tiek koncentravosi į puolimą, kad juos kamuolio nepavyksta, bet to ir nebereikia. Mažeikių VIP komanda šiandien švenčia pergalę rezultatu 8-5. Ir vėl, bent jau kuriam laikui, na, net ne vėl, ne tik sugrįžta į trečiąją vietą, bet bent jau...